Aišku, gaila, kad nepavyko įsivežti iš Panevėžio taškų, bet, sakykim, aš dėkingas už antrą kėlinį vyrams, kaip jie žaidė, nežiūrint į rezultatą, aišku, 3-0, sakykim, ne visai atspindė. Prie 0-1 turėjom realią progą, rezultatą išlygint, gaila, kad nepavyko išnaudoti savo progos ir galbūt antras įvartis šiek tiek pribaigė mus. Užsiminėt apie tą gerą antro kėlinio pradžią. Pasikeitė vaizdas po pertraukos, kaip manot, kokios to priežastys? Paprašėm vyrų biškį žaisti energingiau priekiai. Bandėm spausti, agresyviau žaidėm. Manau, gal Panevėžys to ir nelaukė iš mūsų, kad antrą kėlinį bandysim truputį aukščiau žaisti. Ir manau, kokias 20 minučių, 25 neblogai sekėsi tą daryti. Kiek jautėsi šį vakarą Lino Klimavičiaus trūkumas? Be abejo, kad Linas yra mūsų vienas iš pagrindinių gynėjų ramščių gynybos. Tai tokiose rungtynėse reikia jo patirties, aišku, kad trūko. Trūks kitame mače ir Deivido Matulevičiaus, kiek apkartino dar tą pabaigą ketvirtą geltoną Deivido kortelę? Na, kortelė, aš manau, dabar vis tiek laukia pradžioj taurės rungtynės turim šeštadienį, važiuojame į Kretingą, ruošiamės tenais. Tai jis galės žaisti, nes kortelės, kaip žinau, atskirai skaičiuojamos, tai yra kitiems šansas. Laukia, aš manau, žaidėjai, kurie mažiau žais, kurie šiandien mažiau žaidė, manau, turės progą pasireikšti kitose rungtynėse, taip kad reikės Deividui praleisti, o kitiems atsiras progą pasirodyti. Ir pabaigai, kaip prikalbėjom, rezultatas turbūt neatspindintis pačių rungtynių. Ką pozityviausio galit dar taip išvelgti? Aš manau, pozityviausia to, kad vyrai nenustojo tikėti, jie išėjo antrą kėlinį, nenuleido rankų, nors mes atsilikinėjom ir žaidė tą, ko mes prašėm, sakykime, per pertrauką, tai aš manau, tas džiugina ir kad jie patys tą pamatė ir suprato, kad jeigu taip žaidžiant, tik ne, aišku, 25 minutės, jeigu mes sugebėsim tą išlaikyti tempą, tą spaudimą, 90 minučių, tai aš manau, būtų labai smagu, taip kad aš manau, tas yra pozityvu, kad žaidėm prieš gerą komandą tikrai, smagią komandą, kurie mėgsta atakuoti, kurie su kamuoliu mėgsta daug žaisti, kurie individualiai stiprų žaidėjai, tai manau, jie pamatė, kad tikrai galima prieš geras komandas eiti ir, kaip sakoma, lygiai su lygiai žaisti.